Šiame nuolatinio bėgimo skubėjimo laikmetyje visi vertiname kiekvieną minutę. Tad pirmiausia, noriu padėkoti Jums už tas minutės, kurias skyrėte savo brangaus laiko, už tai, kad atėjote pas mus ir esate kartu. Šiandienos rytą policijos pareigūnus pasiekė Vilniaus apskrities vyriausio policijos komisariato vadovybės sveikinimas, kuriame cituojami žodžiai iš Jungtinių Amerikos valstybių policijos pareigūno manifesto. Mes, profesiniai šeimos nariai, būdinti žmonių ramybės sargyboje, mes, plona linija, skirianti žmonės nuo plėšikų, kažkas su mikrofonu. Mes, plona linija, skirianti žmonės nuo plėšikų, gėjai nuo blogio. Mes, policija. Tuo pačiu norėtųsi pridurti, mes esame jūsų dalis, tos pačios bendruomenės nariai, o glaudus bendradarbiavimas, bendrystė atneša naudą ir kartu padeda kurti saugesnę aplinką. Todėl yra svarbios tos bendrystės minutės, stabtelėjimas, nuveiktų darbų įvertinimas, pastebėjimas to, kas kartais prasklysta kasdienybės karuselėje. Tad šiandieną tarp mūsų nėra mūsų komisariato viršininko Petrausko, tačiau jis savo sveikinimą įrašė ir Nerijus tuoj pat parodys. Gerbiamieji kolegos, svečiai, taip jau sutapo, kad šią iškilmingą dieną negaliu dalyvauti su jumis kartu šventėje, todėl norėčiau palinkėjimą perduoti nuotoliniu būdu iš toli. Taigi, ačiū visų pirma visiems svečiams, kurie atvyko ir kurie dalyvavo mūsų šventėje. Taip pat, žinoma, norėčiau padėkoti savo bendražygiams ir kolegams, kurie suorganizavo šitą šventę ir kurie joje dalyvavo. Galvo, ką sakyti šią iškilmingą progą, šiek tiek persrašiau metus, kurie praėjo, atsiminiau įvykius. Iš tikrųjų, atsiminiau labai daug padėkų. Norėčiau perduoti tikrai padėkas tiek iš paprastų žmonių gyventojų mūsų pareigūnams policijos, tiek iš seminijų, kadangi teko važiuoti ir apsilankyti visose seminijose, savivaldybės atstovų, mūsų kolegų partnerių, teismo, prokurorų. Žinoma, jie gal ir patys perduos, bet tikrai girdėjau ne vieną ir nedaug pasveikinimus ir padėkojimus už gerą darbą. Tai šią dieną tikrai norėčiau didelį ačiū pasakyti jums. Žinoma, norėčiau pasveikinti tuos, kurie gavo paskatinimus, apdovanojimus, bet taip pat ir visus likusius kolegus, kadangi tikrai čia yra visų šventė ir kiekvienas vis prisidėjote prie to, kad mūsų gyventojai, mūsų Lietuvos gyventojai jaustųsi saugiai, kad jie galėtų ramiai dirbti, išleisti vaikus į mokyklas ir tas pasitikėjimas visuomenės, jisai tai parodo, kad dirbam turbūt gerai ir mūsų reitingai kyla ne todėl, kad vien tik dėl televizijos kažkokių šou elementų, bet ir dėl kiekvieno iš jūsų. Kiekvienas, kas darote darbą, kiekvienas, kas skiriate pažeidimą, nusikaltimą, saugote vaikus prie perėjo ir panašiai, kiekvienas tas darbas po kruopelytę įneša tą didelį, didelį žmonių palankumą jums. Taigi, ką aš galėčiau dar daugiau pasakyti? Kiekvienam iš jūsų apdovanojimų teikti tikrai negaliu, atlyginimą pakelti irgi būtų aišku gerai, bet turbūt nesigaus kažkokių materialių dalykų. Jie su laiku tikrai ateis ir, manau, susitvarkys. O nuo savęs tikrai galėčiau tikrai nuo širdo pasakyti ačiū, geros šventės šiandieną ir gerų išeiginimus. Jie buvo viršininko nuotoliniai sveikinimai. Savo pareigūnus mes jau sveikiname bažnyčioje.
Po mišių įteikė Vilniaus apskrities viršininko įsakymų paskirtus apdovanojimus, taip pat pasveikina policijos veteranus. Bet kaip ir kiekvienais metais yra mūsų bičiulių, kurie taip pat nori pasveikinti ir įteikti apdovanojimus. Ir aišku, mums labai smagu, kad turim kraštietę vieną šalies vadovų, Seimo pirmininkę Loretą Graužinienę ir gerbiami pareigūnai, pirmiausia, noriu šiandien pasveikinti su artėjančia švente. Jūsų darbas tikrai yra nelengvas, tačiau jūs savo šį kelią pasirinkote sąmoningai priimdami sprendimą tarnauti žmonėms. Todėl, naudodamasi progą, šio šventės progą, jums noriu tikrai padėkoti. Ir pasakyti nuo širdų ačiū. Ačiū už jūsų tris pagrindinius žodžius, kurie jums yra labai brangus. Ačiū, kad ginate, ačiū, kad saugote ir svarbiausia, ačiū, kad padedate paprastam mūsų Lietuvos žmogui. Su švente visus. O dabar tikrai labai noriu pasidžiaugti, kad spėjau į šią šventę, nes ką tik valdovų rūmose sveikinau jūsų kolegus, jūsų vadovus. Ir buvo ir prisimintos ir skaudžios akimirkos, kurias šiais metais nutiko jūsų pareigūnų tarpe. Bet kaip ir ten sakiau, taip ir čia noriu pasakyti, kad jūs esate be galo stiprus. Nes mūsų visuomenė, mūsų Ukmergės visuomenė jaučiasi saugiai. Nes visuomenė jaučiasi saugiai tik tada, kada žinos, kad ir nematomai jūs esate stiprus. Taigi dar kartą jūsų švente, meilės jums ir jūsų šeimoms. O dabar ne aš pati išrinkau, ką apdovanoti, jūsų vadovybė pasiūlė apdovanoti mūsų Ukmergės. Dėkuoju Jums už garbingai ir atsakingai atliekamas tarnybinės pareigas mūsų valstybės labui ir gerus darbo rezultatus. Vertinu Jūsų didžiulį indėlį, kryptingai kovojant su nusikalstamumu, taip pat aktyvų dalyvavimą vykdomose prevencinėse priemonėse ir sėkmingai įgyvendinant šiuolaikiškus policijos veiklos metodus. Tikiu, kad už kasdienės profesinės pergalės Jūs pelnytai gerbia ir vertina kolegos bei Ukmergės krašto bendruomenė. Linkiu ir toliau sėkmingai dirbti dėl Lietuvos žmonių saugumo ir gerovės. Tegul jūsų darbo lydi mūsų visų reiškiamą pagarbą ir dėkingumas. Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė. Šia padėka yra apdovanojamas Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Ukmergės rajono policijos komisariato reagavimo skyriaus vyresnysis tyrėjas, komisaras inspektorius Gediminas Kalistikas. Kai dabar sako, visi turit būti gatvėj, kad nesušauktumėt arbatos. Tokia pat Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko padėka yra įteikiama Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato Ukmergės rajono policijos komisariato reagavimo skyriaus tyrėjas inspektorius Rimvydas Kuliešius. Pirmininkė sveikinimą įteikė ir visam Ukmergės policijos komisariato. Tai reiškia, Ukmergė dar saugesnė, nes vadovavo moteris.
kaip ir generaliniam komisarui įteikdama Seimo termo podelį sakiau, kada išeisit komisarę patruliuoti kartu su visais į gatvę, jūs prisipilkite arbatos, kad pavaišintumėt savo pareigūnus. Taigi Seimo termo podelis vadovam, kada jie galima naudotis, tik tada, kada jie eis kartu patruliuoti į gatvę. Seimo narį Arūną Dudėną. Mėly pareigūnai, tai iš ties pernai metais minėdami šią šventę irgi buvome kartu ir tąsik jaunimas jums dovanojo Angelą Sargą. Jūs esat mūsų Angelas Sargas, o jaunimas dovanojo jums Angelą Sargą. Tai aš džiaugiuosi, kad visus metus tas angeliukas saugojo jūs ir saugojo policijos komisariatą. Tai tikrai ačiū jums už tą darbą, ką darote dėl visuomenės ir aš norėčiau akcentuoti vieną dalyką, kurį darbą jūs labai svarbu darote. Be pagrindinio viso savo pareigų, visos instrukcijos, tai iš tikrųjų jūs nuoširdžiai dirbate su jaunimu, su policijos remėjais. Tai iš ties galbūt tai ir netiesioginis jūsų darbas pareigybinėse instrukcijose neparašytas, bet tai vienas iš svarbiausių jūsų darbų. Tai iš tikrųjų aš ir padėkoti, ir kartu paprašyti, kad ir toliau tęstumėte tą darbą su jaunimu, nes jeigu mes auginsime tą kartą truputį kitokią, kuri matys ir tvarką, ir teisingumą, ir jinai užaugs geresnė, ir mūsų visuomenė bus geresnė, tai tikrai nuoširdus ačiū. Ir ačiū jums ir ypatingai jūsų viešiesiems ryšiams, kad teisingai bendraujate su visuomenė, visuomenė jumis pasitikė, o pasitikėjimas yra viena didžiausių vertybių, nes tada ir darbas yra lengvesnis. Aš turiu vieną padėką ir ta padėka būtų gerbiamai Astai Konkerteniai, tam žmogui, kuris tą ryšį turbūt tampriausiai ir palaiko, tai gerbiamą Astą, pareigų neminėsiu, jos labai ilgos, bet tekstą paskaitysiu. Tai jūsų dėka Ukmergės rajono policijos komisariato darbas yra matomas. Policininkų veikla žinoma visuomenė. Matomumas ir žinomumas labai svarbu, siekiant didinti žmonių pagarbą bei pasitikėjimą policijos pareigūnais ir policininko profesijos prestižą. Jūs savo darbą tiesite tiltus tarp policijos pareigūno ir žmogaus. Ačiū už jūsų profesionalumą, bendradarbiaujant su žiniasklaida, operatyvumą bei korektiškumą, pateikiant informaciją. Tai aš tikrai labai ačiū. Ačiū, geros šventės. Dėkui, išvertėme. Na, o dabar mes, aišku, visada labai gražiai bendradarbiaujam su rajono savivaldybe. Tai kviečiu rajono savivaldybės vadovą Rolandą Janicką. Gerbiama Seimo pirmininkė, gerbiama Seimo nary, gerbiami svečiai, dar svarbiausia, gerbiami angelai, sargai, dabar tarnaujantis, jau atitarnavę, aš tikrai reiškiu didžią pagarbą jums visiems. Viso Ukmergės krašto gyventojų vardu. Iš tikro, tikrai, jūsų kasdieninio darbo dėka mes esam saugus. Labai džiugu, kad jūs neužsidarot savo profesiniam rate ir esat atviri mūsų bendruomenėje. Tai jau minėtas darbas su jaunimu ir policijos jaunieji remėjai, jūsų organizuojamos stovyklos ir jaunimo įtrauktis, taip pat jūsų idėjos už saugią kaiminystę ir vykdomas darbas, jūsų veteranų įsitraukimas į aktyvę pilietinę veiklą. Tai aš manau, kad jūs esat ta ląstelė, kuri jungia iš tikrųjų mūsų gausią Ukmergės krašto bendruomenę, ir padeda daugybei nevyriausybinių organizacijų, atskirų bendruomenių veikti, suprasti, kad mes patys, o niekas kitas, turi kažką daryti čia ir dabar, kurti
ir daryti tai dabar, nelaukti, kol kažkas ateis ir padarys. Tai